Sveiki, gegužės 12 sodyba prie ežero, dar neturinti pavadinimo. Parašykite komentaras pavadinimą, pasiūlykit kokį galėtų būti, koks galėtų būti. Ir parodysiu, kas pasikeitė. Pasikeitė darbais nieko, bet parodysiu, ką darysim ir kaip jie susiklostys vėliau. Parodysiu pradžiai, kaip atrodo prie ir vėliau šitam pačiam video turėtumėt pamatyti, kaip jūs bus padaryta. Kol kas dar nėra padaryta. Su pievutė reikalai prasti, auga lėtai. Reikėjo turbūt labiau dirvožemio kažkokio tai padaryti. Tada su šituo šuliniu kanalizacijos, kur yra mini gręžinys padarytas, problemėlė tokia, kad renkasi vanduo. Tai va. Ir čia yra nuolydis. Čia iš pavėsinės turėtų būti viskas sulyginta ir šita vieta turėtų būti ne duobė, o sulyginta lygiai. Ir kad tik šulinio dangtis būtų išlindus ir visur būtų gražiai pievutė. O po to atsiras ir takelis, kuris ves iki šito takelio, iki namuko terasas ir iki aikštelės, kur durys bus pagrindinės. Su namuko kokie reikalai. Nu, langai dar vis užsakyti, laukiam, jau šiaip turėtų to ir būt. O viduj nieks nepajudėjo. Nu, čia toksai šiltnamis labiau. Nesąmonė. O auginam dilgėlės. Tai žodžiu, reikalai su elektra, su kanalizacija. Turim išsivedžiuoti viską, nusikast, užversti smėlio, užtrambuoti ir paruošti viską, kad atvažiuotų betonuoti. Viskas sutarta dėl betonavimo. Laukiu, kada žmogeliukas pradės dirbti dėl iškasimo iš vidaus visko. Reikalų turbūt bus, bet padarysim tas grindis. O toliau pievutė vieną kartą jau buvo nušienauta, bet viskas vėl apaugė. Tai vaizdas nekoks, bet sekantį kartą jau kai atvažiuos, manau bus nušienauta ir galima bus parodyti kitokį vaizdą jau. Gražesnį. Su medeliais kažką turbūt reikės daryti, nes tokie visi pakrypę. Kažkuriam galbūt jau labanktą, kažkuriuos dar išgelbėsim. Tai va, ką jums čia dar parodyti? Daugiau nelabai ką turiu. O, laksto šitas šmykis. Viskas. Turbūt kol kas tiek. Tada parodysiu, kas atsinaujina. Kas pasikeitė nuo praeitą kartą? Tai šitam namelį jau nėra piktžolių. Išlygintos grindys. Nu kaip grindys. Pagrindas išlygintas. Sutrombuotas. Dar aišku ne pabaiga. Truputį reiks nuimti žemiau. Nes darysim taip daugmaž. Iki pamato darysim 5 comus. Dėsim putplastį. Virš pamato 5 comus putplastį. Ir plus dar grindys liesim. O tada stiklai dėsis į viršų truputį pakelti. Ir tokiu principu darysim. Šiandienos mano darbas yra sudėlioti taškus kanalizacijos. Buvo žmogus, kuris kanalizaciją išvedžios, žodžiu, tai nuo šito taško bus išvedžiota čia per tuliką, kur tulikas, dušas, skalbenkė, kriauklė. Į virtuvę taip pat tą vandentiekio vamzdį turėsiu atvesti. Irgi tai turiu taškus sužymėti, kur kas turi atsirasti. Ir po poros dienų viskas sudeda. Ir kitai savaitėje bandau tartis, kad betonuotų. Ir kai išbetonuoja, žadėjo kaip tik jau, kad ir langai atvažiuoja. Tai sudedam ir langus. O toliau prasidės lauko apdaila. Tai vat planai tokie. Pažiūrėsim, kaip seksis. Tai daugiau nelabai ką turiu parodyti. Pavėsinė. Kaip matot, plika kol kas. Nelabai juda. Gerai, sustilksim, kai dirbsim. Kol kas nieko nedirbam. Sekantį dieną sodyboje. Ką nuveikiau? Nupirkau boilerį. Vau, kaip įdomu. Spidakas. Žodžiu, reikalai tokie. Čia pragrioviam. Kanalizacija trapą statysis, tuoj bus paruošta. Čia vamzdį glausim prie sienos, palei sieną nuvesim. Čia tas vamzdis iškils, iš jo išeis. Vienas vamzdukas į boilerį, iš jo šiltas vanduo išeis. Čia pakabinam boilerį, graži vieta boileriui. Bam, bam, bam. Vamzdukai keliauja atgal. Čia turbūt kabinam šitą dušo visų reikmenų iš tų vietą. Žodžiu, nusišneku biškai, bet principė taip. Čia bus dušas, čia viskas plytelėm. Tai dar kartelį parodo vaizdą, kaip dabar atrodo. Ir tada čia bus dušiukas. Plytelė dušas, manau, reikalingas. Razetę šalinam, keliam kitą kampą. Ir viskas. Tuo nueinam prie namo, parodysiu, ką ten padarėm. O namelėje ką padarėm, tai susidėjom kanalizacijos taškus. Bet čia, kaip ir minėjau, bus tuliko durys,
užeini pratuliką, kriauklė, tualetas, dušas, skalbenkė ir čia už tuliko sienos į kampą bus atvestas, bus kanalizacija, kuri nuvesta į kriauklę virtuvės, o šitas vamzdis vandens pratiestas bus irgi čia pat po virtuvę. Kampas bus virtuvės ir tam kampe bus vanduo atvestas ir iš ten eis į boilerį, kuris bus virš skalbenkės. Nu ką čia pasakot, parodysim, jau tuoj viskas ir bus realiai tos skalbenkės. Tomorrow. Dar vieną dieną sodyboje, ką šiandien atvežiau, tai yra gipsas, ten kur bus pirteliai dušas. Tai dabar šitą gipsą paimam ir pernešam į pirtelę. Kodėl aš anksčiau taip nedariau, taip lengva. Tai va, gipsas vietoj, dar atvežiau lentučių pavėsiniai. Tuoj parodysiu, kad ten chimičina. Chaltūra numeris 1. Kai nori užkalt dailylentę ant metalo, kai padarai nesąmoningą metalinį karkasą, neaišku kodėl, reikia imti tokius lentutės, makarončikus, 5 ant 2,5, dedam tokius 3 skersinukus čia, juos su varžtais prisukam prie metalo, nu jau nesąmonė skamba, ir po to taip dailylentės dėsim. Tai va 30 nupirkau tokių lentučių, jas aplinkui apsiūsim ir bus paruošta jau dailylentėm apsukinėti ant viršaus. Taip pat ir stogoj paruošim irgi vietą, kur gulsis skarda, tokia pat kaip ten, kaip ir minėjau. Dabar antra chaltūra. Čia pilna vandens. Su to kovojam, laikinai drenažą nekasim, nes čia jau baigė pievutė visur užaugti. Tai šitais metais to nesiryžau daryti. Dabar vamzdį prakasėm. Žodžiu, darbo papildomo daug. Bet vamzdis išeina ten, į pievutę ir išbėga. Bus drenažinis toksai sirbliukas, kuris visada išpompuos, jeigu tik atsiras vandens. Ir šulinys turėtų būti kaip ir sausas. Tai va, ten, kaip ir minėjau, paruošta viskas betonavimui. Tai yra paruošta paruošimui betonavimo. Tai va, po poros dienų šeštadienį atvažiuoja, iškloja putplašiais, plevelėm, tinkleliais. Ir viskas, tada laukiu, kada išbetonuoja ir po poros dienų atvažiuoja langai, deda langus. Žiūrim, koks tas vaizdas gaunasi. A few inches later. Pasikraunam polistirolį, vežam į sodybą. Atvažiavom į sodybą, išsikraunam. Nu vat, taip jau lengviau gaunasi, su šitos praksėjimų man visai patiko, išsikrovėm. Turim atsivežę smėlio. Ką dar vienos dar šitos neiškrovėm ir šitos, kaip jinai vadinasi. Žodžiu, tos dalies armatūros surišimo tinklelę. Tai dar vienas prakalėjimas ir išsikraunam ją. Viskas iškrauta ir armatūra, ir plevelė, ir viskas. Turbūt grindim yra supirkta jau viskas, nu tik tai dar porą šitų pokų trūksta, atvešiu porą pokų šitų polistirolo ir cemento man dar liko su priekabėlė, dar vieną reisę padaryti. Ir viskas, ir galima bus imtis tų darbų visų, daryti grindis. O dabar pabandysiu tuos, kur nupirkau bruselius, padažyti. Čia nežinau, ar matysi spalva, atrodo kažkas tokia. Tokia bankė. Padažau porą šitų skersinukų, pažiūrėti, kokia spalva, ar jinai tinka ar nepatinka. Ir jeigu tinka, nupirksiu daugiau. Nes dar yra planai galbūt atnaujinti truputį ir pirtelės, terasą arba visą pirtelę. Tai pažiūrėsiu, kaip ant viršaus dažytųsi ant tų dažų. Pabandau. Gaila, kad neturiu šlifuotos medienos, nes dabar toksai vaizdas, nežinau čia kas per spalva, turbūt ne visai tokia kaip tikėjausi, bet čia yra nešlifuota ir čia pagal šlifavimo stiprumą įsigeria, tai čia daug reikia dažų, įgeriamumas didelis, dėl to tamsėja, kai išdžius dar kitaip atrodys ir čia pirmas padengimas. Tai žodžiu, šitie bruseliai belė turbūt pasidažys, kad tik tai jie praktiškai jų nesimatys, bet nu, dėl tvarkingumo padažysim, bet realiai kai bus šlifuota dailylentė, reiks padažyti, pažiūrėti, kaip ant jos atrodys, nes įgeriamumas bus kitoks ir spalva gausis kitokia. O dabar eisiu prie pirtelės padažyti ten kažką. Nu, nežinau. Aš kaip ir minėjau, nestatybininkas, viską bandymų būdu darau, tai vat, atrodė taip. Aišku, spalvos tikėjausi netokios, o gavosi taip. Visiškai netokia spalva, kokios aš tikėjausi. Bet čia aišku dėl to, kad nenušlifuota ir yra sena spalva. Pirmas bandymas buvo nenušlifuota pabandyti padažyti, čia irgi padažiau, dar džiūna. Atrodo taip, bet išdžius aišku. O buvo taip. Nu faktas geriau nei apsilūpę,
Bet nesąmonė. Šitas spalva gaunasi tik ant tam tikros medienos, ant šlifuotos ir tam tikrus skaičium sluoksnių padengti. O čia sena apsilūpusi. Faktas, kad pataiso vaizdą, kaip buvo va taip ir kaip dabar yra, tai tikrai tai būtų šviežiau viskas. Bet nežinau, man tai spalva nepatinka, bet čia veliamės į daug didesnį projektą, kur reiktų viską nušlifuoti pilnai ir paimti šviesesnę spalvą, turbūt imčiau ir šviesiau nudažyti visą pirtelę. Tai dėl šito dar pagalvosiu, nežinau ką daryti, dabar bent jau pasitestavau, turėsiu vaizdą daugmaž kaip galėtų atrodyti. Gal pabandysiu tą pusę dar pašlifuoti, pavyzdžiui, kitą dieną savaitgalį. Pašlifuoti, padažyti, o šitą pusę dar kelis kartus padengti ir pažiūrėti, kuris variantas geresnis. Taip ir pasirinksim turbūt. Nu, žiūrėkit, dar kokį tūliką turim. Lauko tualetas. Kol čia, šitam name nėra tualeto, o vasara bus stovyklavietė, kaip ir minėjau, čia vis tiek šitą vasarą gyveninsiu, kad ten bus pavėsinė, pirtelė, ten bus ir dušas, ir vanduo, bus kubilas, palapinėms vieta, kaip ir tokia poilsiavietė, tai tūlikas bus tik tai lauko laikinai, iki rudens turbūt, kol įsirengs ten, o gal ir greičiau pavyks, bus matyti, nes kanalizacija viskas vanduo įrengta, bet reikia pačią patalpą įrengti ir sustatyti klozetą ir dušą ir taip toliau. Bet laikinai dušas bus pirty. Tai va, bet reikia padažyti ir čia pabandyti. Aš dabar viską dažysiu, nežinau, bandysiu. Ant tokių apsilūpusių lentučių irgi padažysiu. Nu, tūlikų iš tam tai blogiau tikrai nieko nebus. Tai tai paliubom reiks išdažyti, tik nežinau, ar tik tai iš išorės ar iš vidaus. Opa, koks grožis. Gerai, dažom. Nu bet blemba, kas čia per spalva? Va čia sunku parodyti, dabar tamsiu. Čia buvo graži spalva. Bent jau toj nutraukytai. Šianai smola kažkokia. Arba aš nesuprantu kažko, bet ant tokias nešlifuotas medienas visiškai nesąmonė. O gal kai išdžius bus normaliai? Nu bet, ką žinau, kaip jums atrodo čia normaliai? Nu tik pagal, kai išdžius bus kažkoks, tai nežinau. O gal ir gerai bus, kai nusidažys. Nu, tikrai geriau nei dabar, bet žodžiu, parodysiu variantą nudažytą, turbūt ir bus aišku. Nu va, padažiau pilnai iš tuos du pagaliukus. Ir čia spalva, vat, kur toksai truputį lygesnis paviršius, jau turbūt panašiai į tokią, kokios aš norėjau. Tai dabar nekantrauju gauti šlifuotą dailylentę ir ją padažyti vieną kartą, 2 ir 3 ir pažiūrėti, kuris spalva geriausiai atitinka. Ir galva tokia spalva jau visai ir bus priimtina. Pavėsinė, nežinau, čia nieko originalaus nesugalvoju, sunkiai man sekasi su kažkokiai apipaveidalinimu, kaip gražiau atrodytų, todėl galvoju, vertikalias lentutės tiesiog taip sudėsim. 3 sienas, vieną paliksim atvirą ir iš ten tentas turbūt bus nuleidžiamas, nu kol kas mintis tokia. Ir su apšvietimu kažkaip viduje sužaisim, kad tvarkingesnis gal apšvietimas. Nu pradžiai bet ką pakabinsim, kad tik šviestų, o vėliau su daug lempučių kažkaip pagražinsim. Stogas karda turbūt bus. Čia dar, kaip priminėjau, metalą turim per savaitgalį pasidažyti, kur nedažyta sidabrinė spalva, kad visur būtų tvarkingai išdažytas, kad nerūdytų ir cinkuotas, ir dažytas, ir visko padengtas. Medis taip pat, kaip ir minėjau, šitie bus nešlifuoti, dailylinti šlifuotas. Ir naujai šviežiai nudažyta, dažai čia turbūt ne patys pigiausi, kaip sakė, jie kelis metus laikys. Tai bent jau pradžiai bus tikrai šviežiai ir gražiai pavėsinė, manau, tokia paprasta. Visą, manau, tą jaukumą ir vaizdą duos viduje esantis ten lauko baldai, kuriuos aš ten nupirksiu ir pastatysiu. Svarbus tais lauko baldais neapsišaut su staliuku, kad ten viskas gražiai būtų. Ir tą tokią jaukesnį, šiltesnį aplinką sukultūrti viduje. Tai va, aplinkui, blem, čia reikia nusišienauti, kad tas vaizdas kažkiek atsirastų, nes čia viskas kreiva, pasilyginti su grebliuku reikia dar kartelį, nusišienauti ir laukti, kol užaugs lygiai viskas. Gerai, šiandien turbūt tiek, truputį padažinėjau, pasibandžiau spalvas. Savaitgalį, manau, kipsim stipriau į darbus ir kažką parodys, kaip čia seksis. Dar vieną dieną sodyboje atsivežiu dailylentę, o tiksliau pakalimų kažkokias lentutės. Jos bus skirtos, naudojamas kaip dailylentės lauko pavėsinį. Kas dar? Langiukai atsirado. Langai sudėti. Vieną kambario, antrą kambario, durys. Darbų vadovas. Nieko nesakė, kad su telefonu markštu. Durys tokias bus. Su stikliuku. Ir čia vitrininiai langai.
Kol kas nėra vaizdo, nėra kažkokio kontrasto, kol nėra fasado. Atsiras fasadas, atsiras kažkoks vaizdas. Čia dažasi pavėsinė. Darbuotojas už čipsų pakelį. Darbas už čipsus. Tokia spalva gaunasi lentutės dailylentė, kai šlifuota. Tokia nešlifuota, šitą man gražiau atrodo, tai gal visai ir sueis. Nežinau, kažkaip bandom patogiau susidėlioti ir nudažyti. Tai kai nudažysim, pradėsim susikinėti, parodysim, kaip einasi. Nesąmoningai sudėliau, nežinau, kaip reiks pridažyti. Tikėkime, lietaus nebus. Šiandien ką aš nuveikiau, tai realiai tik tai nulupinėjau lipdukus. Tai valandėlę gal kažkur nulupinėjau lipdukus. Dabar vat, pilki langai, rėmai matosi jau pilki. Va, taip, va ta vitrina atrodys, viršus apsikals. Čia langiukai, durytės. Ir va, jau galima užšyti ir išeiti. Opa. O čia irgi veiksmas. Jau beveik visa tvora nudažyta. Šeštadienio vakaras, per dieną nuveikta va tiek lentučių nudažyta. Tada dabar žaidžiu su vandeniu. Bandau padaryti, kad būtų vandenėlis duše ir į namą atvestas. Ten tokia betvarkė kol kas nepavyksta, reikia atbulinį vožtuvą statyti. Ir kas dar nutiko įdomaus namelyje. Tai grindys jau įgauna kitokį režimą. Pasiruošusios būtų užpiltos jau užbetonuotos. Vat langai taip atrodo. Jau kažkokie vaizdai atsiranda, ne? O čia bus kambariukas. Vienas kambariukas su tokiu mažu langeliu. Čia antras kambariukas į miško pusę. Dar vieną dieną sodyboje ir kaip mes pajudėjom, ką mes padarėm naujo. Nelabai gal čia parodysiu lyja. Padažėm vis dėlto kažkiek tai tą terasą, kuri buvo pasilupusi. Bet žiūriu, kad ant lietaus nieko labai nepagyvėja ir nepagražėja. Nu, bet ką padarysi. Komadų bonų atsirado. Laikinai turbūt. Tada. Nu, čia daugiau yra kas padažyta, bet sunku turbūt tą parodyti ir perteikti. O čia jau dar žingsnelis iki dušo. Yra visos jau 4 sienos. Dabar nupirkau plytelės grindim, visas grindis plytelėm naujom krūlojom. Fuguojam viską darom ir tada perku sienom plytelės. Gruntuojam, dedam plytelės ant sienų. Kabinam boilerį į vietą. Kažkokį karnizėlį užtraukčianai. Ir dušo tą visą rinkinį pastatom. Ir toliau žaidžiu su vandeniu. Atsiranda vanduo ir jau valio. Einam parodysiu, ką dar padarėm. Ir pristatau jums šuns būdą. Arba dar kitaip pavėsinė, kurią truputį įsivaizdavau kitaip, aišku. Dar jinai tikrai nėra baigta ir kai bus galutinis variantas, turbūt tada reiks parodyti. Nes dabar galima būtų, panašių kampų buvo fotkinta ta pavėsinė. Ir aš nenorėjau lygiai tokios pačios, bet norėjau kažko panašaus. Tai žodžiu, dėl šitos sienos čia dar galvojam, ar čia su tarpais lentutės daryti, ar čia palikti iš viso tušę šitą atvirą vietą. Stogo, aišku, dar nėra, tai tas vaizdo neduoda. Čia, aišku, dar medžio apsidirb šitą vietą. Čia, kai stogas užsidės, pakalimai užsikals. Čia tada lentynos atsiras aplinkui turbūt kažkaip. Nu ir tada, aišku, čia terasiniai baldai kažkaip tai tvarkingai susidės. Apšvietimas tos lemputės ir kažkoks stalas ar kažkas čia kampe bus, kur irgi kažkokia grilio zona bus tam kampe. Nu tai va taip ir gavosi. Truputį ne taip, kaip planuota gal. Nu, bet iš čia tai visiškai nubuda, ką aš žinau. Apie nieką. Nu, bet
Pirmas kažkoks statinukas. Gavosi kaip gavosi. Gyvensim su tokia kaip yra. Nu sakau, reikia padaryti galutinį variantą. Kol kas atrodo turbūt nesąmonė, bet bus ofigenai. Buržėlė. Nauja diena sodyboje. Ką turim? Pavėsinę truputį pakeitė į vaizdą. Dabar atrodo štai taip. Vis dėlto tą sieną užkalėm su tarpeliais. Ir dabar atrodys taip. Čia tą koliuką dar irgi apkalsim. Kaip ir sakiau, viršui stogas čia dar ne tas. Čia laikinai OSB uždėjom savaitgaliui, kad būtų stogelis. Tai kažkaip atrodo taip. Einam toliau, parodysiu, ką dar padarėm. Bam. Namelis turi grindis. Tai va, grindis jau išbetonuotas. Vaizdas jau panašiai namelio. O iš priekio jau visai. Ir langai yra. Ir grindis yra. Tai kol kas tiek turbūt pasikeitimų šiandien. O aš toliau dirbu su vandenuku.